10 treniruočių per savaitę. Tokiu ritmu dabar gyvena geriausios Lietuvos paplūdimio tinklininkės. Iki naujojo sezono pradžios vos mėnesis. Todėl darbo Monikai Povilaitytei ir Ievai Dumbauskaitei išties nemažai. Nieko, viskas gerai vyksta, sportuojam, einam į maniežą, ten vyksta fizinis pasiruošimas, pas Andrėjų Toksiką, čia sportuojam, su treneriai žaidžiam, ateina vaikinai su mumis pažaist, nes neturim partnerių, prieš kurias galėtumėm žaisti. Merginos sveikos, dirba, treniruojasi, manau viskas gerai, dabar truputį pergyvena, nes sezono pradžioje nieks nežino, kaip seksis, ką išmoko, bet tikimės, kad viskas bus gerai. 20-mečių tinklininkių kraityje jau ne vienas titulas tiek Europos, tiek pasaulio jaunimo čempionatuose. Į suaugusiųjų varžybas besibraunančios sportininkės prisipažįsta bijančios naujo iššūkio. Pernai metai parodė, kad nesvarbu, kad prie jaunių laimėjom sidabro medalį, prie vyresnių nuo visų gaunami kaulus ir labai labai baisu ir kažkaip, nežinau, reikia dėti vis daugiau pastangų treniruotėse, kad lipti viršų, nes kitaip taip ir liksim tik tai jaunės, kurios kažką laimėjo vaikų smėlio dėžiai. Jau 4 metus kartu prakaitą liejančios merginos neslepia, kad kartais sunku išvengti nesutarimų. Tačiau jos teigia esančios profesionalės, todėl aikštelėje visos problemos būna pamirštos. Buvo dar, kol buvo gal po 17, ten 16 metų, tai jam visko buvo, kad ir mes sutarėm baisį ir aikštelį ginčių ir su treneriai ten pyko mūsų labai, bet dabar man atrodo susitvarkėme labai. Jau, man irgi atrodo, kad paskutiniu metu viskas yra gerai. Profesionalumo ir susikaupimo tinklininkėms per ateinančius 2 metus reikės kaip niekada anksčiau. Nors jos dar labai jaunos, treneris pripažįsta, kad yra galimybių patekti ir į 2016 metų Rio de Žaneiro olimpinės žaidynės. Į olimpinės žaidynės pateks komandos turinčios aukščiausią pasaulio reitingą per 12 varžybų, įskaitant šiuos metus ir ateinančius. Reiškia, jos dalyvaus pasaulio turuose, kuriuose užims vietas, už kurias gaus reitingą, 12 geriausių rezultatų, reiškia, pateks į olimpinės žaidynės. Paprastai žaidžia žmonės olimpiadose, kuriem nuo 25 iki 40 metų, dėl to jos dar turi daug laiko, jeigu jos kartais ir patektų į šitas olimpinės žaidynės, tikėtis aukštų vietų olimpiadoje būtų tikrai sunku, tai mes į tai žiūrime ramiai, mes norim po truputį progresuoti, jeigu pavyktų patekti, būtų gerai, bet iš esmės po 6 metų mes turime daugiau šansų. Gegužės 15-16 dienomis merginos pasirodys ir prieš savus žiūrovus. Vilniuje bus surengtas Rytų Europos čempionato etapas. Praėjusiais metais lietuvės aistruolius nudžiugino tapusios etapo nugalėtojomis. Jaunius Sarapas, Sport 1 žinios.